Well, speak English. Ai, ne, aš po to išversu. Gerai, matyti? See, so seen. Čia visam gyvenimu. Ar reikia kartoti? Nu, įsivaizduok. Bet čia tikrai iš kitos pusės geriau skamba. Sien suosi. Praleidžiu. Ne, pradėjom, tai... Baikim, jo. Jo. Tai, matyti. Sysu. Praleidžiu. Kalbėti. Speak, spoke, spoken. Jo. Ir 3-4. Take, took, taken. Iš savo gyvenimo, Agnė, gerai? Gerai. Turtė. Nu, aš iš kitų gyvenimo. Logiška. Aha. They brought...